Sveiki. Norėčiau Jums parodyti, kaip į kompiuterį perkelti įvairius dokumentus, nuotraukas, paveikslėlius, piešinius ar spausdintą tekstą. Taigi mes naudosime specialiu įrenginiu skeneriu. Parodysiu, kaip naudotis štai tokiu ar panašiu įrenginiu. Beje, nemokamai juo naudotis galite artimiausioje bibliotekoje. Šiuo daugiafunkciu įrenginiu galima kopijuoti, spausdinti, faksu siųsti įvairią medžiagą. Jis taip pat skirtas skenuoti. Į kompiuterį perkelti nuotraukas, įvairius paveikslėlius ar tekstus. Dažniausiai jo prireikia nuotraukai nuskenuoti. Tai yra nuotrauka, kurią perkeliau į kompiuterį vakar. Kaip matote, jis sena. Skenuojant fotografijas, galima išvengti jų senėjimo ir toliau jas saugoti kompiuteryje. Tokias nuotraukas galima retušuoti, įvairiomis redagavimo programomis iš dalies atkurti buvusią kokybę. Štai šią nuotrauką retušavau programa paint.net, kurią galima rasti kiekvienoje bibliotekoje. Iš pradžių nuotrauką reikės padėti ant kopijavimo stiklo ir sulygiuoti su pažymėtomis žymomis. Vaizdu į apačią. Tada uždaryti skenerio dangtį. Na, o dabar laikas įjungti skenerio programinę įrangą. Jų yra daug ir įvairių. Kiekvienas skeneris parduodamas su skirtinga programinė įranga, tačiau visų veikimo principas tas pats. Programinė įranga skirta jūsų skeneriui bus įdiegta automatiškai. Ją dažniausiai rasite tarp visų programų. Jos pavadinimas bus susijęs su skenerio pavadinimu. Jau minėjau, kad parodysiu Jums, kaip vakar nuskenavau seną nuotrauką. Norėdami skenuoti tokio tipo paveikslėlius, spaudžiame mygtuką Image. Iškart spustelėkite šį mygtuką. Nepamirškite, kad kai jį spausite, jūsų paveikslėlis jau turi būti padėtas ant skenerio darbinio paviršiaus, o dangtis privalo būti uždarytas. Kaip matome, nuotrauka yra mažesnė nei skenerio darbinis skenavimo plotas, tad pelyte, tempdami šį rėmelį, sumažinkime skenavimo plotą. Nepamirškite, kad kartais svarbu pakeisti skiriamąją gebą. Kuo didesnė skiriamoji geba, tuo ilgiau skeneris užtruks ir tuo didesnis bus failo dydis. Tačiau kokybė bus daug geresnė. Kadangi nuotrauką retušuosiu, man pravers kiek didesnė skiriamoji geba. Su nustatymais baigėme. Dabar spaudžiame Start ir pradedame skenuoti. Štai ir mūsų nuotrauka. Matote, naudodamiesi skeneriu, galime matyti ją skaitmeniniu formatu. Nuskenuotą nuotrauką galima atidaryti bet kokia paveikslėlių redagavimo programa. Kaip matėte, šį kartą ją atidarėme programa paint.net. Priklausomai nuo to, kam ją naudosime, parinksime skirtingus išsaugojimo formatus. Mums aktualiausi du formatai. Juos galėsime pasirinkti išsaugodami nuotrauką. Pavadinkime būsimą failą ir parinkime pirmąjį formatą – BMP. Šis formatas niekiek nekenkia failo kokybei. Ji lieka tokia pati, kaip ką tik nuskenavus. Tačiau pats failas būna gana didelis. Jis tiks, jei norėsime archyvuoti ar toliau redaguoti. Dar kartą paveikslėlį išsaugosiu JPG formatu. Man jo reikia, nes noriu šią nuotrauką išsiųsti elektroniniu paštu. JPG formatas suspaudžia vaizdą specialiu algoritmu. Failai tampa daug mažesni, o kokybė nėra daug prastesnė. Kuo mažesnė kokybė, tuo mažesnis failo dydis. Siūlyčiau rinktis apie 70%. Taigi, aukštos kokybės BMP paveikslėlį toliau redagavau, bandydama jį išvalyti ir pagerinti vaizdo kokybę, o mažąjį JPG tuoj pat išsiųsiu elektroniniu paštu. Dar viena itin funkcionali galimybė – teksto skenavimas. Kiek kartų Jums, turint spausdinto teksto lapą, prireikia jį suvesti į kompiuterį iš naujo? Tai daryti nebūtina. Nuskenuotą spausdintą dokumentą galima paversti tekstu, kokį esate įpratę matyti kompiuteryje. Galėsite jį redaguoti, papildyti ar kam kitam naudoti. Aš, pavyzdžiui, turiu tik skenuotą straipsnį, o noriu jo citatą panaudoti bakalauro darbe. Šis straipsnis nuskenuotas ir išsaugotas JPG formatu 300 dpi rezoliucija. Tokia rezoliucija yra tinkama tekstui atpažinti. Jame esantį tekstą atpažins programa AB Fine Reader. Ji brangi, tačiau jie nemokamai galėsite pasinaudoti kai kuriuose bibliotekose.
15 dienų veikiančią bandomąją versiją galite parsisiųsti ir iš programos svetainės. Ji turės kelis apribojimus, bet smulkiems darbams puikiai tiks. Šią programą taipogi galima ir nuskenuoti tekstą popieriuje. Kadangi reikiamas dokumentas jau nuskenuotas ir išsaugotas, pasirenku atidaryti. Tuomet surandu ir atidarau šį dokumentą. Programa iš karto pradeda automatiškai atpažinti tekstą esantį skenuotame dokumente. Po kelių sekundžių jau turiu rezultatą. Štai čia, kairėje matome originalų skenuotą dokumentą, o čia dešinėje jame esantis tekstas jau paverstas į redaguojamą turinį. Teliko nuskenuotą tekstą išsaugoti, tai iš karto galėsime padaryti Microsoft Word formatu. Dabar išsirinkime, kur norime išsaugoti šį failą ir paspauskime įrašyti. Na štai, dabar šį tekstą galiu kopijuoti, redaguoti, naudoti bakalauro darbui kaip šaltinį. Sutaupiau tiek laiko, juk man nereikės jo perspausdinti. Linkiu ir jums sėkmingai naudotis skeneriu.